trečio kelnio metu. Lekavičius suranda Edgarą Ulanovą. Ir koks šiksnius. Arvidas Šiksnius išgelbėjo Klaipėdos Neptūno dviejų garantuotų Edgaro Ulanovo taškų. Loftonas! O! Pasakiškas viso Loftono tritaškis. Pamatėme ir herojišką Arvidas Šiksnius gynybą. Ir štai tokį žudantį Kriso Loftono tolimo metimą 60-41. Dabar pamatysime viso šio... Kažkoks cirkelis. Viso šio reikalo pakartojimo, taip, nerealu.